Nuo 2014-ųjų slaugės mokyklose pakeitė visuomenės sveikatos specialistai. Tokie specialistai ugdymo įstaigose organizuoja sveikatinimo darbą, sprendžia bendruomenės problemas, atlieka sveikatos vertinimą, teikia informaciją apie vaikų sveikatos būklę. Daug dėmesio visuomenės sveikatos specialistų kompetencijai skiria Panevėžio miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biuras. Labai svarbu yra metodinė medžiaga, labai svarbu, kiek mes galime jam pasiūlyti iš savos pusės, ar tai seminarai, ar tai kursai, ar tai mokymai, ir kad jisai teisingai perteiktų žinias mūsų mokiniams ir kad turėtų įgūdžių darbo komandoje, nes labai svarbu mokykloje dirbti komandoje, kad įgyvendinti bendrus projektus, nes visi tiek mokykla, tiek biuras, tiek pats specialistas, mes visi siekiame to bendro tikslo, kad būtų kuo sveikesni mūsų mokiniai. Sonata Steniulienė teigia, jog nepaisant puikių rezultatų, visuomenės sveikatos specialistai ugdymo įstaigose perkrauti darbu. Vienam darbuotojui tenka dirbti net su 1000 vaikų. Šiai dienai darbas tikrai sudėtingas, nes yra 1000 vaikų vienam etatui. Tai yra didžiulis krūvis, nes vienintelė mokykla Panevėžyje, kuri turi 1000 mokinių, taigi specialistas bėgioja per kelias mokyklas. Ir ta problema yra sprendžiama ministerijos lygmenį. Ir šiai dienai mes žinom, kad nuo 17 metų, sausio 1 dienos, jau vaikų skaičius mažinamas. Tai yra 870, tai va šiek tiek tas krūvis sumažės ir labai tikimės, kad ateityje tai vėl bus mažinama. Kad tokia situacija itin apsunkina visuomenės sveikatos specialistų darbą, antrina ir per 3 ugdymo įstaigas dirbanti Gražina. Specialistės teigimu siekis įgyvendinti tikslus ir projektus reikalauja laiko planavimo. Be to visus planus bet kada gali pakeisti moksleivių ir darželinukų sveikatos pokyčiai, į kuriuos specialistas taip pat turi reaguoti. Iš vakaro pirmiausia surezgi planą, kaip tu turėsi tą dieną dirbti ir kaip tu turėsi suspėti įvykdyti visus projektus, kuriuos nusiplanavai. Ateini į darbą, pirmiausia įsijungi kompiuterį, žinoma, ir tada prasideda darbo diena nuo pat pirmos minutės. Jeigu tavo planai paplanuoti, kad šiandieną turi kažkokį tai projektą, tai tada tą dieną ir skiri projektui, nes darbas nuo 8 iki 12. Toliau klasių švara tvarka, mokinių sveikata, mokinių įvairūs negalavimai, tai jie sukosti, tai jiems temperatūra, tai jiems galvytė skauda, tai per kūno kultūros pamokas kažkas tai pasitempė, tai reikia dar taip pat į tą projektinę veiklą, klasių ten švara ir mokinių sveikata visa, dar įterpti vaiko negalavimus visus, vaiko sveikatos sutrikimus, kurie tą dieną įvyksta mokykloje. Pasak sveikatos apsaugos ministerijos atstovės Ritos Keterskienės, palyginus su kitais miestais, Panevėžio ugdymo įstaigų specialistai dirba kokybiškai. Tačiau akivaizdu, jog moksleivių skaičius tenkantis vienam specialistui gerokai per didelis. Sveikatos apsaugos ministerija 3 metus iš eilės teikė poreikį, kad yra būtina mažinti mokinių skaičių vienam etatui ir kad tas specialistas dirbtų švietimo įstaigoje visą jos darbo laiką, asocijuotų švietimo įstaigų vadovų asociacijos irgi tą poreikį išreiškė, tai mūsų ir tikslas yra išdiskutuoti, ką bendromis jėgomis turime padaryti, kad tikrai būtų išgirsti tų politikų, kurie priema sprendimus ir kurie balsuoja už biudžetą. Nes vis dėlto tai yra valstybės deleguota funkcija ir sprendimas dėl lėšų skirimo yra priimamas Seime. Tai būtent nuo mūsų visų darbo ir Seimo narių matomumo mūsų darbo mes galime tikėtis to geresnio rezultato. Ministerijos atstovė teigia, jog šiemet sveikatos priežiūrai ugdymo įstaigose skirta per 5 300 000 eurų. Paskaičiuota, jog specialistų krūviams perskirstyti reikėtų dar beveik 4 milijonų. Savo pasiūlymus, kaip būtų galima keisti visuomenės sveikatos specialistų darbo situaciją ugdymo įstaigose, apskritojo stalo diskusijoje mokinių sveikatos priežiūra dabartis ir perspektyva, pateikė ir Panevėžio miesto visuomenės sveikatos biuro atstovai.